Labai nustebino viceprezidentas Bidenas savo tokiu paprastumu ir nuoširdumu. Ir reikia pasakyti, kad susitikimas vyko 1:20, nes buvo planuota, kad vyks valanda. Tai irgi parodo tą didžiulį dėmesį mūsų valstybėje ir kalbėjomės apie NATO, apie gynybos finansavimą. Buvo aiškiai pasakyta, kad Lietuva jau šiais metais padidino gynybos finansavimą 20% ir taip pat ateinančiais metais yra numatyta dar didesnė suma didinti krašto apsaugos sistemos finansavimą. To irgi buvo labai pasidžiaugta. Taip pat daug kalbėta apie energetinį saugumą ir energetinį efektyvumą. Puikiai žino apie mūsų LNG terminalo statybą Klaipėdoje ir labai teigiamai vertino ir pripažino, kad Lietuva kaip lyderis Baltijos šalyse gyvendina labai svarbius projektus ne tik Lietuvai, bet ir visam regionui. Taip pat žino, kad trečias energetikos paketas yra įgyvendintas Lietuvoje. Aišku, dar kartą šiandien buvo iš jo lūpų patvirtinta, kad mes gausim Lietuvą leidimus eksportuoti Jungtinės Amerikos valstijas mėsą ir mėsos produktus. Ir nenoriu kalbėti apie dienas, jisai nurodė dar trumpesnį laikotarpį, negu yra nustatyta Jungtinių Amerikos valstijų kai kuriuose teisės įstatymuose. Kaip vertina viceprezidentas situaciją Ukrainoje, kokios pozicijos laikysimės dėl sankcijų Rusijai? Keletą kartų viceprezidentas pabrėžė, kad reikalingas bendras sutarimas tiek Baltijos šalių saugumo rūpinimuose, tiek sprendžiant problemas Ukrainoje. Jeigu Europos šalis elgsis labai vieningai, būdamas ir NATO organizacijai, ir tada bus įveikiamos visos problemos. Taip pat jisai tą ne vieną kartą akcentavo, nes kai kurių valstybių yra tikslas skaldyti NATO, o po to ir suskaldyti Europos Sąjungą. Nes tas buvo keletą kartų pabrėžta. Ir aiškiai buvo viceprezidento pasakyta, kad mes reikalingi jums, jūs reikalingi mums. Tai reikia suprasti, kad tik dirbant vieningai, dirbant kartu, tikrai niekas negali veikti ir visos problemos tiek dabar, tiek ateityje turi būti spręstos.